Netrukus matysite. Panevėžiečiai jau gali siūlyti savo idėjas, kurios artimiausių metų pagražins ir padarys miestą patogesniu. Rokiškio rajono verslininkams šiemet vėl bus išdalinta apie 70 tūkstančių eurų paramos. Nors dalis save vadinančių panevėžiečiais gyvena rajone, demografiniai rodikliai rodo pozityves permainas Panevėžio mieste. To dar nepadarę panevėžiečiai jau gali siūlyti, kaip galima pagerinti ir patrauklesnėmis padaryti miesto viešasias erdves. Savivaldybės taryba netrukus skirs dalį biudžeto lėšų, kurių panaudojimui idėjas gyventojai jau siunčia. Pernai metų gruodžio viduryje yra paskelbtas kvietimas panevėžiečiams teikti projektų idėjas atrankos konkursui. O konkurso tikslas yra paskatinti Panevėžio miesto gyventojus teikti tokias projektų idėjas, kurios įgyvendinus taptų patogesnės, gražesnės, patrauklesnės mūsų miesto erdvės. Tai galėtų būti ir kažkokio tako atnaujinimas, apšvietimo įrengimas, ar meninių, ar dekoratyvinių akcentų įrengimas. Taip pat galėtų būti poilsio ir laisvalaikio zonų infrastruktūros praplėtimas ar atnaujinimas, vaikų žaidimo aikštelių ar sporto aikštelių įrengimas ir panašios idėjos. Idėjų pasiūlymus teikia žmogus, iniciatyvus Panevėžio miesto gyventojas, turintis ne mažiau kaip 18 metų ir turintis surinkti 50 gyventojų, Panevėžio miesto gyventojų balsų, kurie pritarė šito projekto idėjos įgyvendinimui. Žibutė Gaivenienė teigia, kad tokiu būdu tikimasi sulaukti visuomenės aktyvumo. Visą informaciją apie galimybės pasiūlyti viešasias erdvės atnaujinimui galima rasti Panevėžio miesto savivaldybės tinklapyje. Rubrikoje konkursai, ten yra įkelta mano jau paminėta tvarka, yra įkelta, kokie turėtų būti pateikti dokumentai ir svarbiausia yra būtinieji reikalavimai projektų įgyvendinimui. Tai labai kviestume visus iniciatyvius panevėžiečius susipažinti su tvarka ir su būtinaisiais reikalavimais, būti labai aktyviems ir surinkus savo idėjai pritarimui 50 miesto gyventojų balsų, pateikti savivaldybei savo projektų idėjas. Tokių projektų idėjų mes laukiame iki šio mėnesio pabaigos, tai yra iki sausio 31 dienos. Tikimės jų sulaukti nemažai, kad paskui komisijai įvertinus, kaip projektai atitinka tos pagrindinius reikalavimus, būtų galima pateikti miesto gyventojams balsavimui tų projektų idėjas. Projektai, kurie surinks daugiausiai Panevėžio miesto gyventojų balsų, bus įgyvendinami ir finansuojami miesto savivaldybės lėšomis. Ir bus stengiamasi, kad tų projektų įgyvendinimas būtų ne per ilgesnį negu 12 mėnesių laikotarpį. Todėl labai tikimės, kad jau šių metų įgyvendintos idėjos paskatins gyventojus būti aktyvesniais. Ir tikimės, kad šitas pasiūlytas įrankis, kad šita pasiūlyta iniciatyva taps patraukliu įrankiu Panevėžio miesto gyventojams ir ateityje siūlyti idėjas ir gražinti mūsų miesto viešasias erdves. Teikiant pasiūlymus, visą metodinę informaciją teikia Panevėžio miesto infrastruktūros, savivaldybės infrastruktūros skyrius, kurio telefoną lygiai taip pat galima rasti prie konkurso sąlygų ir tiek pačių įgyvendinimų idėjos, tiek finansavimų, tiek priežiūra toliau bus atsakinga savivaldybė. Gyventojams reikia pateikti savo projektų idėjas, kaip jie mato, kaip jie nori, kur jie mato, kad būtų naudinga, tikslinga šiandienai pagražinti mūsų miesto viešasias erdves. Gyventojų siūlomo projekto vertė neturėtų viršyti 20 tūkstančių eurų. Biudžeto dalis, kurią planuojama skirti bendruomenės iniciatyvų konkursui, šiuo metu nėra patvirtinta. Planuojama, kad artimiausių metų miesto tarybai bus siūloma šiam konkursui skirti 40 tūkstančių eurų. Patvirtinus tokią sumą atsivertų galimybę įgyvendinti mažiausiai 2 gyventojų siūlomas reikalavimus atitinkančias idėjas. Norintys savo pomėgį paversti verslu dažnai susiduria su lėšų reikalingų kokybiškai verslo pradžiai trūkumu. Tačiau tokiems verslininkams Rokiškyje gelbsti specialus fondas. Viena iš pasinaudojusių savivaldybės parama smulkiam ir vidutiniam verslui yra saldumynus jau keletą mėnesių savo įkurtoje erdvėje ruošinti Karolina Šatkutė.
Irgi buvo rašytas projektas, bet visokių dar papildomų tokių išlaidų, tai tikrai padėjo, nes buvo pirkta ir spinta, termometrai, svarstyklės kontrolinės, kurios kainuoja ne kaip daug, ne parduotuvėje nuvyt nusipirkta, žiūrėjau šimtais, garintuvas buvo pirktas, visokie kranai, nu tokios papildomas išlaidos, kurios irgi susideda, tai buvo gauta nepilnai 600 visą, dar įmonės atidarymą irgi išlaidos buvo padengtas. Mes daug metų turim smulkaus vidutinio verslo rėmimo fondą, per paskutinius kelis metus finansavimas labai išaugo stipriai ir tarkime per 19 metus išdalinom 70 tūkstančių eurų paramos smulkiam vidutiniam verslui, absoliuti dauguma šitos paramos buvo remontui, darbo priemonių įsigijimui, 70 tūkstančių, praktiškai 56 tūkstančius išdalinam su maksimalia skirta suma yra 3 tūkstančiai eurų, ką galima pretenduoti maksimaliai su dalinu savo prisidėjimu. Galima kreiptis dėl palūkanų dalinio finansavimo, jeigu gauta kažkokia apyvartinė lėšom paskola, dėl išlaidų padengimo steigiant įmonė nauja, registravimo kaštai, arba reklamos gamybai galima kreiptis, kursų įvairių išklausimų, seminarų, ta prasme, tokiam ir minkštosiam veiklom. 2019-aisiais Rokiškio rajono savivaldybė patenkino beveik 60 paraiškų, tačiau Rokiškio verslininkai aktyvus. Didžioji dalis lėšų panaudota jau pirmoje metų pusėje. Panaši suma iš biudžeto bus skirta ir šiemet, tad svarstantys apie galimybę gauti paramą turėtų nesnausti. Tikrai tiem pradedantiesiam verslininkam tų tokių pradinių, startinių lėšų tikrai nėra daug. Iš bankų finansavimas pradedantiesiam irgi toksai gan komplikuotas. Visi bankai reikalauja planų, patirties, kažkokios garantijų, kažkas garantuotų. Ir čia yra tikrai tas toksai startas, kad ir tas 1000-2000 eurų tikrai pradedančiam verslui yra tikrai ženkli suma ir kažkokia darbo priemonė, ypač tarkim įsigyti, su kuria galima realiai pradėti vykdyti realią veiklą ir gauti pajamas, tai labai svarbu ir tik tikimės, kad tie verslai, kurie gauna paramas, tikrai jie užsikabins ir plėsis ir stiprės. Mūsų tinklapyje bus paskelbta po biudžeto patvirtinimo, tas bus kovo mėnesį, kažką orientuojamės apie kovo balandžio mėnesį, bus paskelbtas paraiškų kvietimo skelbimas. Ir lauksim paraiškų. Iš esmės matysim, bus tokie etapai, matysim, koks susidomėjimas. Jeigu jau matysim, artėjam prie ribos, bus stabdomas paraiškų priėmimas. Programoje taip pat yra numatytos prioritetinės sritis, kurioms gauti finansavimą teisingai užpildžius paraišką yra lengviau. Iki šiol tokiomis laikytos naujos ar už miesto ribų registruotos įmonės, verslai, kuriems parama pagal priemonę yra reikalinga asmenį iki 29, virš 55 metų amžiaus ar neįgaliesiems, taip pat naujos darbo vietos steigimui. Be to viena įmonė gali pretenduoti į kelias priemonės iš karto. Paraiškų yra daugiau negu subjektų, tai tas pats subjektas gali pretenduoti, pavyzdžiui, ir į steigimo išlaidų kompensavimą, ir į priemonių įsigijimą. Šitoje vietoje apribojimų, kiek priemonių galima pretenduoti, šitų nėra. Tik tai vienos priemonės yra limitai tam tikri. Savivaldybės specialistus džiugina, kad jau eilę metų fondo lėšos verslininkui yra tikslingai panaudojamos, o ir besikreipiančių verslų netrūksta. Nors dalis panevežiečių neretai renkasi ramesnė gyvenamąją vietą netoli miesto Panevėžio rajone, civilinės metrikacijos specialistai pastebi teigiamas tendencijas miesto teritorijoje. Užregistruota 50 daugiau naujagimių, tai yra dvi klasės mokyklos, kuo mes labai džiaugiamės. Iš tikrųjų, kad gimstamumas kyla į viršų ir mirtis truputėlį krenta, tai tas pats natūrali kaita yra tikrai eina į teigiamą pusę ir tuo mes labai džiaugiamės. Turbūt prisidėjo tai, kad į Panevėžį vis tik grįžta žmonių, jaunų žmonių. Tiesa, 2019-aisiais Panevėžyje užfiksuota mažiau santuokų, taip pat mažiau ir išsiskyrusiųjų. Kiek pasikeitė ir populiariausi vaikų vardai. Pavyzdžiui, pernai pačių populiariausių mergaičių vardų Emilija ir Lėja šiais metais registruota mažiau. Adėlė ir Gabrielė iš mergaičių, o berniukų Matas, Lukas, Benas,
Rokas. Tai va tokie jau pagrindiniai vardai. Labai džiaugiamės, kad panevėžiečiai vis tik daugiau randa tų lietuviškų vardų, hebrajiškų vardų. Ir kas įdomiausia, kad mergaitėm daugiausia lietuviški vardai dominuoja, o berniukam hebrajiški. Tai aišku, Matas, Lukas, Benas, Rokas, Gabrielius, Jokūbas, Jonas irgi užregistruotas, ne vienas naujagimis, kas irgi labai gražu ir labai prasminga, nes turim tokią gražią joninių šventę, tai iš tikrųjų tas Jonas, Joana turė norėtų, kad vis tų vardų būtų. Atsiradė ir Antanų, ir Gediminų, ir Vytautų, ir Herkus, labai populiarus vardas, populiarėja, kas irgi labai toks gražus Nojus. Na, iš tikro labai mergaičių ir Elena, ir Elzė, ir Magda, ir Marija. Panašus vardai vyrauja ir Panevėžio rajone. Tiesa, čia ne taip džiugina kiti statistiniai duomenys. Pavyzdžiui, sumažėjo ir santuokų, ir gimimų, taip pat padaugėjo skyrybų. Be to pastebėta tendencija, kad vis daugiau jaunavedžių santuokos ceremonijai renkasi ne bažnyčia, o santuokų rūmus ar kita erdvė. Tačiau santuokų rajone sumažėjo kone perpus. Kada jaunieji susituokia bažnyčioje, po to, reiškia, klebonai atneša mums dokumentus ir mes įtraukėjame į apskaitą. Tai va, 19 metais įtrauktų į apskaitą santuokų, tai turėjome tik 41, kur 18 metais turėjom 92. Iš tikrųjų, labai pamažėjo santuokos bažnyčioje. 19 metais taip pat turėjom išvažiuojamo santuokų, sakyčiau, gan nemažai, ir jos vyko įprastinėse daugiau. Daugiausiai vietoje, tai Bistrampolio dvare. Tiesa, atsirado pas mus nauja kaimo turizmo sodyba Barbora. Tai skaikyčiau, kad ir tuloka, bet ir nauja, ir ten labai mėgsta rinktis jaunieji. Dabar jau turėsime ir Livens krantą prie Karsakiškio naują sodybą, kur tuoksis jaunavedžiai. Nestandartinės vietas santuokos ceremonijai renkasi ir panevėžiečiai, kartkartėmis paįvairindami standartinės priesaikos žodžius. Žmonės laisvėja, turbūt mes visi laisvėjam ir leidžiam daugiau tos tokio improvizacijų ir sugalvojo įvairių vietų, tai šiemet iš tikrųjų vienos vestuvės vyko ant daugiabučio stogo ir buvo tikrai labai įdomu, nes buvo labai gražu, kad žmonės patys galvojo, įdėjo daug darbo, kūrybos, kad patys savo pasidarytų šventę ir aš manau, to šventės visada mums yra gražiausios, kaip patys įdedam daugiau darbo. Siūruko geležinkelio stotį vyko išvažiuojama santuoka, aišku, irgi restoranų nemažai, bet galiu pasakyti, kad pagrindė vis tik vyksta pas mus, nes žmonės ir taip turi papildomų rūpešių ir dažnai ateina jau į mūsų pastatą, kur viskas yra suorganizuota ir aišku, mes vis tik kviečiam visus besirengiančius tuoktis, ateiti, improvizuoti, sugalvoti savo kažkokių naujų dalykų ar sugalvoti savo įžadus, kurios nori vienas kitam pasakyti. Visa tai yra įmanoma, tiesiog tik tai reikia iš anksto truputėlį pasiderinti, kad mes vėlgi žinotume ir nesugandintume jų užmanimų. Dar 2018-aisiais vyriausybė patvirtino demografijos, migracijos ir integracijos politikos strategijos įgyvendinimui skirtą veiksmų planą, kuriuo siekiama iki 2021 metų sustabdyti gyventojų skaičiaus mažėjimą šalyje. Ar planas veikia, įvertinti galėsime jau po metų.